Šiuo metu Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos fonde beveik 306 tūkstančiai knygų, periodinių leidinių, garsinių, vaizdinių, elektroninių dokumentų. 26 Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos struktūriniuose teritoriniuose padaliniuose užregistruoti 7456 vartotojai. Per metus juose apsilanko apie 62 tūkstančius lankytojų. Kasmet bibliotekose suorganizuojama arti tūkstančio literatūrinių, informacinių, kultūrinių, šviečiamojo pobūdžio žodinių ir vaizdinių renginių. Bibliotekos padaliniuose yra įrengtos 334 vietos skaityklose, iš jų 86 kompiuterizuotos. Visose bibliotekos padaliniuose yra vieša interneto prieiga. Čia dirba 55 darbuotojai, 40% dirbančių yra įgyję aukštą išsilavinimą. Bibliotekininkėms talkina 86 savanoriai knygnešiai. Simboliška, kad būtent 2016-aisiais bibliotekų metais Šiaulių rajono savivaldybės viešoji biblioteka įprasmina 65 metų veiklos sukaktį. Žingsnis po žingsnio nuo mažo renginio kaimo bibliotekėlėje, nuo pirmo kompiuterio iki didžiųjų projektų, keičiančių bibliotekos misiją – aktyvinti žmonių domėjimąsi biblioteka ir bendromis pastangomis kurti informacinę žinių visuomenę. Kai šalies nacionalinė biblioteka ėmėsi organizuoti bibliotekos pažangai 2 projektą, nedaugelis šalies bibliotekų sumanė juos orientuoti į jaunimo verslumo ugdymą. Mes pasirinkome šį kelią, manydami, kad tai Lietuvai labai aktuali problema. Ir ypač Šiaulių rajone tai yra labai didelė jaunimo nedarbo problema. Projektas buvo orientuotas į jaunimo motivaciją, skatinti jiem verslumą, į teorinių ir praktinių užsiėmimų pravedimą apie tai, kaip tą verslą organizuoti, kaip jį kurti, kaip jį sukūrus vystyti, komunikuoti, realizuoti. Ir taip pat paskutinėme etape mes įkūrėme Šiaulių rajone darbo vietas, skirtas jaunimui tam verslui pradėti. Šešiose rajono bibliotekose, tai yra čia Gruzdžiuose, Raudėnuose, Kairuose, Kuršėnuose, Meškuičiuose, įkurtas yra mažo biuro darbo erdvės, kuriuose reiškia įdėgėme kompiuterizuotas darbo vietas su baldais, su verslo literatūra. O trijose bibliotekose, Gruzdžiuose, Meškuičiuose ir Kužiuose, atidarytos yra info erdvės, kurios yra pritaikytos jaunimo mokymams. Tos mūsų paskatos sukurtos mažos biuro darbo erdvės šešiose bibliotekose, sukurti mokymų erdvės tos šešiose bibliotekose, padės jaunimui atrasti save čia, Lietuvoje. Ilgas ir kruopštus kelias, prasmingi darbai ir savo darbą mylinti žmonės. Norėčiau pasinaudoti filosofo Romualdo Ozolo žodžiais, kuris apie biblioteką yra pasakęs, kad žmogus eina bibliotekon kaip visaton, norėdamas rasti medžiagos savo vidiniam pasauliui kurti. Tai aš manau, kad ir dabar skaitytojas eina to paties, savo kažko tai ieškoti, ko nežino, surasti, pasidalinti. 2002 metais pirmieji kompiuteriai pasiekė Kuršėnų biblioteką ir tie kompiuteriai buvo skirti būtent skaitytojams. Tai aš manau, kad iš tiesų įsimintina data. Informacinės visuomenės plėtros komitetas prie Lietuvos Respublikos vyriausybės, asociacija Langas į ateitį tiesiog kvietė bibliotekas teikti paraiškas, kad gauti kompiuterius. Ir mes to pasinaudojame ir iš tiesų ir trečiais metais, ir ketvirtais, ir iki pat, sakysim, bibliotekos pažangos projekto, vis gaudavom, vis kompiuterizuodavom tai vieną, tai kitą filialą. Na, žinoma, padėjo ir Martino Mažvido bibliotekos vykdomos programos. Na, dar vienas svarbus dalykas, turbūt mūsų bibliotekoje 2004 metais prisijungimas prie Lietuvos integralios bibliotekų informacijų sistemos, taip vadinamos LIBIS. Mes pradėjome pildyti Lietuvos biblioteko elektroninį katalogą savo bibliotekoje įsigytais leidiniais. Ir dabar skaitytojas įėjęs į elektroninį katalogą gali puikiai pamatyti, jeigu jis ieško knygos,
kokioje bibliotekoje, ar mūsų rajono bibliotekoje, o galbūt tik Vilnius turi tą knygą. Ir žodžiu, vis dėlto gali ją pasiekti, jeigu jis jos labai nori. 2007 metais pagal tą pačią Libis programą Kuršėnų miesto bibliotekoje įsteigtas skaitytojo aptarnavimo posistemė. Turime bibliotekos skaitytojo pažymėjimą, kurį įsigijęs skaitytojas su šito pažymėjimu gali skaityti visose Libis bibliotekose Lietuvoje. Tai šitie du darbai kompiuterizavo bibliotekinį darbą. Žmogus dabar ateina į biblioteką ne tik knygos. Jis ateina ir pabendrauti, ir pasitarti, ir pasiguosti. Ir kada atsirado kompiuteriai ir interneto prieiga, netgi ateina su savo vaikais gyvenančiais užsienyje per Skype'ą pakalbėti, susitarti. Ir iš tikrųjų, kai perdavė mūsų kaimo bibliotekos, kai kurios mamos ar tėveliai net verkė pirmą kartą namuose neturėdami tokių sąlygų ir pamatė savo vaiką arti interneto kompiuterio ekrane. Jeigu turėsime naują biblioteką, be proto džiaugsiuos, be proto, nes iš tiesų ir kai pamatėme pastato šitą tokį grožį, tiesiog nuostabu. Ir šito mūsų rajono bibliotekai labai reikia. Tai būtų atsigavimas, nes mes dabar visą veiklą vykdom per kaimo filialus, kur galbūt ne visada tokios geros ir sąlygos, kur negalim sukviesti žmonių. Gerų kelių mes einame. Ir kad bibliotekos stiprės, pasitarėm turbūt kartu kolektyvę, kaipgi tas bibliotekas čia mums padaryti aktyvesnės, kad gražesnės, visi mes to turbūt norim ir siekime. Ir tikrai linkiu, kad šimtmečiui būtų biblioteka. Visi rajono 26 viešosios bibliotekos struktūriniai teritoriniai padaliniai yra kompiuterizuoti, turintys interneto prieigą, multifunkcinę skenavimo kopijavimo įrangą. Norint mokyti, reikia ir pačiam gerai išmanyti, ypač šiuolaikinių technologijų galimybės. Tad niekas šiandien taip uoliai nesimoko kaip bibliotekininkas. Mūsų bibliotekos yra ypatingai pažangios ir jos tikrai vykdydamos įvairiausius projektus žengia koja kojo ne tik su technologijų pažanga, bet ir su įvairiausiam kitom naujovėm. Ir be abejo, elektroninės knygos yra labai svarbu, nes jos teikia daug galimybių mokymuisi, kūrybai, dalinimuisi. Mes galime mokytis pasauliniu mastu ir labai greitai tą knygą parsisiųsti net iš kitos šalies. Tačiau aš manau, kad popierinės niekada jos nepakeis. Mes popierinę knygą ir visada, ir kaip turėjom, taip ir turėsim, kaip vertybę, kaip meno kūrinį. Ar lengva mokyti bibliotekininką šiandien? Tikrai lengva, nes jie yra labai žingeidus žmonės ir tikrai linkę mokytis ir nori priimantis naujoves. Aš labai džiaugiuosi ypatingai mūsų rajono Šiaulių apskrities bibliotekininkais. Jūs esat šaunuoliai ir vieni pažangiausių bibliotekininkų Lietuvoje. Be žmogaus, be bibliotekininko, be jo patarimo, be jo kelrodės, kaip sakyti, palaimos, sunku skaitytojus susigaudyti šiuolaikinėje informacinėje plotmėje. Tai vandenynas. Tame vandenyne reikalingas palydovas. Tai bibliotekininkas jau turėtų būti. Per 65 bibliotekos gyvavimo metus vadovų kaita nebuvo didelė. 1957-aisiais baigusi bibliotekininkystės studijas Vilniaus universitete atvyko jauna specialistė Veronika. Darbo knygeliai rašyti 33 vadovavimo metai. Per tą laiką daug visko būta. Gera kaip tik dabar, minint jubiliejų, tais atminties takais ir pavaikščioti. Knygų buvo apie 10 tūkstančių bibliotekoje, buvo 3 kambariukai. Vienas, reiškia, tenai, galima sakyti, vedėjos kambarys, abonementas ir skaitykla. Buvo 3 stalai tokie, keturkampiai tokie, kaip bufeto tokie, ir raudonom staltiesėm, tokiam, ne tokiam kaip pas mane, ten tokios vėliavinėm tokiam staltiesėm buvo aptiesta, ir ten buvo parodėlės kelias, ir buvo barjeras, buvo prieit negalima buvo viešai, ir dirbo, kada aš atėjau, buvo 2 berniukai.
Vitkūnas Balys ir Stasys Achromavičius. Tai Achromavičius buvo vedėjas, o tada aš, reiškia, jį nustūmiau ir buvo naujas etatas įvestas, skaitiklos vedėjas, ir tas dirbo bibliotekininku. Ir dar vienas etatas buvo, reikėdavo, jeigu įsteigsi 15 kilnojamųjų bibliotekėlių, o kadangi yra Joninė biblioteka, tai kaimuose. Tai buvo vienas etatas ir juo dirbo muzikantas Vytautas Juozapaitis, kuris bibliotekoje nedirbo, bet vadovavo, Pranės Jankutės kolūkis buvo, Pranės Jankutės, man atrodo, Dūdų orkestras buvo. Rajone nebuvo specialistų. Ir abu šitie va darbuotojai, kur dirbo, kur jau grinai tikrai bibliotekoje dirbo tas Stasys ir Balys, tai jie buvo baigę prie viešosios bibliotekos 6 mėnesių kursus. O rajone nebuvo visai specialistų, visai nebuvo specialistų. Nu ir kitais metais gavo bibliotekininkę labai puikią, kaip Jadvyga Ruzgutė. Vilniuje dabar jinai Vilniuje dirbo pedagoginiam institute. Dar kitais metais dar viena specialistė, o ir kaime mano laikais, tai man atrodo nebeliko nebe specialistų. Mes viską patys paruošdavom. Visas suolus padarydavom, painikus nupindavom. Mes važiuodavom tik tai, jeigu su kino direkcija, jeigu susitardavom, nes kartu buvo tada kultūros skyrius ir kartu kino direkcija dirbo. Tai va tenai jie kaip kino filmus veždavo, tai mes galėdavom pavažiuoti, bet jie važiuodavo kare. Patys pirmieji metai, tai buvo, man atrodo, tada spalio didžiosios tos revoliucijos 40-metis liktai buvo. Ir tada dirbo, biškai kitokia sistema darbo buvo, kultūros skyrius, žodžiu, buvo kultūros namai ir biblioteka buvo viena ranka. Visur mes kartu ir tą padarė tada, žinau, pasitarimą vedėjas kultūros namų ir, reiškia, aš kultūros namų. Direktorė tada buvo irgi amžinatilsį, Michalina. Paskirstė, kas už kokį kultūros įstaigą rajone atsakingi. Bet porom, reiškia, du važiuoja, vienas iš bibliotekos, kitas iš kultūros namų. Nu ir žinokit, buvo tokių situacijų, taigi renginiai vakare baigdavosi. Gerai, jeigu kas priimdavo perdavot, o jeigu ne. Tai va, vieną kartą mes važiuojam iš Verbūnų, buvo po bėda tokia, kurią vadindavom grabas. O aš poroj buvau su ta kultūros namų direktorė Michalina. Važiuojam iš Verbūnų, veža tas grabas. Ir jau buvo, o tada jau rūdienį buvo tas minėjimas, toks turbūt jau pašalę truputį. Ir mes kažkur pavažiavę už Verbūnų, jis toksai buvo labai toks vairuotojas, netikęs buvo. Žinokit, nuslydom ir ta mašina ant šono ir to grabo atsidarydavo tik tai vienos durys. Ir reiškia, kurios atsidarydavo, mes jas prispaudėm. Ir gulim taip. O ką daryti, tai buvo turbūt apie 1 valandą nakties. Tai, nu ką, sugriuvę taip gulim. Ir važiavo su arkliu, žmogus važiavome, šaukt, rėkt pradėjom, nes iš tos pusės, kur viršui ten, gali atidaryti stand duris. Nu, žodžiu, mus atidarė, išleido, mes. Ir tada mes atėjom. Vairuotoja su tuo grabu palikom tenai, o mes su Michalina atėjom iki plento. Nu ką, balsuojam vidurnaktį. Tada nebijodavom važiuoti, nebijodavom. Nuvažiavau į Raudienus. Nuvažiavau, bibliotekininkė pamatė, kad aš ateinu, tai jinai tik tai duris trakti, užrakino duris. Ir o ten yra pro kitur išėjimas. Ir ten šeimininkė gyvena, o aš žinau, kad jinai yra.
žinau, aš beldžiu, sakau, atidaryk, nebeatsimenu jos vardo. Ne, jinai netidaro tų durų. Aš tada ir atėjo vaikai į biblioteką skaitytojai. Sakau, vaikai, nubėkit į apylinkę, pakvieskit, sakau, seniūną. Tada seniūnėje gali, ne, apylinkė vadinasi. Ta, pakvieskit, sakykit, aš labai labai prašiau, kad jis atėjo jisai. Ir aš pasakiau, kokia situacija, a jis viską ten žino, kad ten galima pirkti. Jis atėjo aplink, ta vištelė sėdi. Ir duris tada atrakino ir įėjau. Tai kodėl tai padarėjai? Neturiu dienoraštį, namuose palikau. Va ta, kur buvo fondų knyga, žodžiu, kur apskaita visa. Namuose, nu viskas namuose. Gerai, eik namo, atnešk, aš palauksiu. Aš toli gyvenu, palauksiu, laukiau ir žinok, nu atėjau labai vėlai, bet jinai ten namuose tą dienoraštį tvarkė, visuminės knygos tai nesutvarkė tuos, tvarkė tą dienoraštį, aišku, ten viskas pas ją buvo palaida bala, viskas, bet va, atėjo vakaras, visi autobusai pravažiavo, sutemo, einu ant kryžkelės, laukiu, sunkvežimis sustojo. Nu, kai dabar nevažiuočiau, tada važiavau laisvai. Prieš centralizaciją gavom bibliobusą vadinamą. Nu, toks kaip mikriukas, ne mikriukas, bet bjauresnis toksai. Tai va, su tuo važinėdavom. Tai iki centralizacija, kada prasidėjo, tai tada jau darbuotojų daug daugiau buvo. Iš pradžių buvo, man atrodo, 21 liktai biblioteka, betgi mūsų, žinokit, rajonas susibaigdavo toje užkužių. Kuršėnų buvo atskiras rajonas. Visai atskiras rajonas, bet čia va šitoje pusėje, tai dar buvo, dabar Kelmiai priklauso, Gordai, Jurkų biblioteka buvo. O paskiau, taigi Kuršėnus prijungė ir dar mes iš, kokiam ten rajonui. Saveikiai, taigi buvo ne Šiaulių, buvo jau čia Gruždžiai užsibaigdavo. Saveikiai buvo Piktuižiai, tai Šakynas, Žarėnai, Akmenės turbūt rajonas, Akmenės. Tai va didėjo. Centralizacija davė labai, labai, labai daug ir man visos kelionės, visi renginiai, visi susitikimai su rašytojais Baltušiais, Marcinkevičius, aktoriais ir visai kitais, tai tik centralizacija, nes tada buvo kitaip, jau mes turėjom ir su kuo važiuot turėjome, svečius vežioti, pradėjom kviestis. Rašytojus, oi, labai, mes po tris dienas mažiausia, bet diena tai būdavo ne vienas renginys. Visur, po maždaug du renginiai dieną, tai aš nežinau, neskaičiavau, kiek tų renginių. Tai va, centralizacija davė labai daug. Ir tada man jau buvo lengviau, nes taip, jeigu ne centralizacija, tai jeigu mes būtumėm trys darbuotojai, o reikia ir kaimo bibliotekose žiūrėti, kaip kas kur ką, tai tik tai reikėdavo taip labai susitar su visais, kada paskambino iš rašytojų sąjungos Janina, jinai buvo dabar klubo direktorė, Barkauskienė atrodo pavardė, tai jinai sako, norim padaryti miškinio jubiliejinį vakarą, kur pas jūs rajone galima padaryti, nes žino, kad mūsų rajone ištisai literatūriniai vakarai. Tai sakau, Briduose. Nesako, kad būtų nelabai toks, sakau, Briduose. Nu, ir kada Hubertui paskambino, pasakė, oi, puiku, viskas labai gerai. Ir praėjo vakaras, bet vakaras buvo ir dar įspūdingas vakaras. Tada buvo spalio mėnuo, jo jubiliejus buvo. Nu, suvažiavo televizija, tai ne tiek su vienu tuo. Tada jau ten operatorių visokiausių buvo. Mes ten jau žmonių pilna salė, renginys vyksta labai gražiai, atitipiama iš lauko, iš jų kažkas dar būtų. Sako, žinokit, laukia, kaip gražiai sninga. O miškinio eilėraštys šiandien taip elegantiškai sninga. Nu, pasaka.
Oi, pasakų buvo gražių, o kiek gražių renginių su Laimonu Noreika ir Beatriče Grincevičiūtė. Taip susidraugaudavom kaip vaikai kažkokie, kad mes jau Petkevičiaus kažkuriai knygai, mes naujai išleidžiamai knygai išrinkom pavadinimą. Man tai, žinokit, buvo labai įdomus darbas, nes pavyzdžiui, kada atvažiavau į rajoną, taigi niekada mūsų nemokė, kaip reikia seminarą pravesti. O man reikėjo, pasakė vedėjas, va, 3 dienų seminaras, 2 dienos bibliotekai. Ką daryti? Bet viską susitvarkiau, reikia kaip reikia dirbti, reikia, svarbiausia, nenusiminti ir padarysi savo. O kiek buvo tokių, kad pavaduotojas, vykdomo komiteto pirmingo pavaduotojas, toks saparas buvo. Ir jis reikalavo, aš nebesimenu, kas tada buvo, ar kad būtų tiek tai skaitytojų, ar kaip, prirašyk, neprirašysiu. Prirašyk, neprirašysiu, neprirašysiu, sakau, manęs nepriversit, aš neklastosiu, sakau. Ir neprirašiau, ir manęs neišmetė, ir mane gerbė. Gal dėl to, kad aš buvau už teisybę. Ir man tai darbas buvo svarbiausia. Savo darbą dirbau. Kaip sako, jeigu dirbi, tai yra ne darbas, o pramoga. Kaip čia dabar? Yra net girdėjus tokį, jeigu žodžiu dirbi savo mėgstamą darbą, yra poilsis, ne darbas. Tai gal man taip ir buvo. Keli dešimtmečiai keitėsi valdžios, keitėsi žmonės. Kai ką istorija šiandien lai nutyli. Tokie buvo laikai, tokia buvo tvarka. Tačiau ar klestėjusių kolūkio ar laisvos Lietuvos laikais, bibliotekininkas visada privalėjo būti universalus. Vienam pusė namą siuvėja, kas ten dar, kita pusė namą, mano biblioteka buvo. Pečius buvo tas kūrenamas, kūrenau pati. Ir ta biblioteka, nu kaip ir pradėjau toj bibliotekoje, žinai, gėlių prisiauginau, žinau daug. Atvažiuodavo tikrintojų, nepaprastai daug tada atvažiuodavo. Dabar, pavyzdžiui, vakaras, atein sekretorius. Zofija, keliaujam į kaimą, pasiimt pravdas. Pasiimam visas pravdas, laikraščius ir išeinam į kaimą. Nešti skaityti. Taip. Ir, nu, ir vienu žodžiu, ir eini per kaimą. Ir kukurūzus sėjom, ir bulves kasėm. Visur talka buvo. O kaip kiaulės rašydavom. Ir dar, žinai, Gilvyčiuose, kur netoli Bubių, pavyzdžiui, kaimas. Ir ateini, įeini pa žmogų, kitas supyksta labai. Ko tu čia turi dar mokėti įeiti, kaip pas tą žmogų, kiek tu ten tą turi, tų kiaulių, kiek visko. Tai ne taip jau paprastai. Einam su Ruzgienė, atsimenu iš kažkokią renginį. Jinai verk, jinai pervargusi, verk. Man atrodo, rinkimai buvo, kad aš sekretorių, jinai dar kažkas, jinai viršininkas. O aš pradėjau kvakėti labai smarkiai. Jinai taip žiūriu, Zofija, kokia tu laiminga, kaip gerai, kad tu dabar juokies ir aš atsigavau. O man juoks. Nu, žinai, kartais pagalvodavau galbiškiu, kad tas nerūpestingums toks, bet tarpais jo reikėjo. Kilnojamas bibliotekėlės buvo, žinokit, tada labai gerai. Aš jo turėjau ir varpų tėnuosi. Važiuodavau į kaimus su arkliais ir veždavau knygas. Žmonės buvo labai geri, priims tas knygas, pas jos vakare ten skaityti. O jau briduosi, kai pradėjau dirbti, lapukas toks pusiau giminaitis mano, buvo ten naujuosi Gilvyčiuose, aš pradėjau dirbti, tiesa. Nauji Gilvyčiai, ne čia kur dabar Gilvyčiai, bet darbiški, žinot jūs turbūt. Va, tai ten dirba lapukas mano toks dėdi. Ir jis buvo brigadnikas, tai aš sėdu bibliotekoje, jau žinai, jis man bilsti langas, Zuli, ką tu dar nori. Tai jis man pakinkys arklius 2, o aš biški pigiausiu tais arkliais. Ir aš važiuoju susikrovusi knygas, nes žinojai kiekvienam kaime, ko iš tavies reikia. Nes būdavo, nežinau, gal tiesiog parašydavo, gal aš neįsivaizduoju, kaip mes... Nu, kaip buvo tarp žmonių bendravimas.
Ir pavyzdžiui, tas žmogus, jis nieką neturėjo nei televizorių, jam reikėjo tos knygas. Ir priimdavo tas bibliotekas koks nors, nu pavyzdžiui, vat, sugalvojai, prisijėmėjai tu tą mano bibliotekėlį, aš ten sarašiukas, tos knygutės surašytas, atvažiuoju, pasiimu, būdavo, kad ir pražūna kokį nurašai, bet tos bibliotekėlės buvo labai ir briduosi, ir paskui, man atrodo, buvo dar ir prie kurtų vienu, kur ten man priėjo dar trupučiuką, kad aš važiuodavau ten per tus miškus. Į bibliotekėlės. Tada labai buvo mada tų bibliotekėlių. Daugiausiai buvo literatūriniai vakarai tada buvo. Labai man tai tiesiog žavėdavo, kadangi sustatysi kokį 50 mokinių ir taip visi įsitempė deklamuoj. Pasaka. O paskui prasidėjo jie ir vaidinimai. Mes pačias dainuodavom, pasisiuvom tokias žalias suknelės, dainavom. Einam vieną kartą iš tos mokykloje daugiausiai būdavo saliai. Mes ateidavom su vaikais, pavyzdžiui, mokykloje vyksta kolūkio susirinkimas. Mes su vaikais iš bibliotekas ateinam jiems vaidinti. Tai žinot koks? To jau, žinau, iš rajono viens viršininks kažkoks buvo, tai jau pagyrimų mes labai šaunuoliai, nes vaikai gražiai suvaidina. Rūbai visi buvo iš mūsų pačių, žiūrų ir geltoną skarą tokį ploną turėjau dingą, bliuską tokią dingą, nežinau. Viską susidėdavau ir ištemdavau. Tai. Negaliu sakyti, bet mamelį, kai pareidavau, saka, tai zoselį, gerą širdelį, bet... Kaip sakė, kaip tas posūkis yra, gera širdelė, bet tuščia uodegėlė. Kadangi čia vaidindavom dar su vaikais vakarį parėjusi. Ir niekada neskaičiavai, kad tu ten pinigų, ar tu ko nors negausi, ar tu... Nu, nebuvo tokios mados. Turėjai šeimą, žinojai, ką nueini, ką nupirkti, ką... Kitą kartą einu, galvoju, ar baltiniukus pirkti, ar valgymą nusipirkti, ar baltiniukus pirkti, ar valgymą nusipirkti. Nupirkau baltiniukus. Aš nesugausiu ne vienos kapeikas. Žinot, jau briduosi, ką žinoja, negriuka. Zofija, tavo negriuks bus. Negriuks iškeptas ant stalo. Nu, žinot, pertrauka ir kur vaikai? Į biblioteką. Tais laikais nei kompiuterį, nei telefoną, nei nieką. Brrr, visi atsimenu, kad ateis kas nors moteriškas pasėdėti, voj vieš patė, kaip tu čia brrr, visas būrys, katras pirmai bėgs. Tai žinai, bet aš jau buvau labai pripratus, labai mylėjau vaikus nepaprastai. Kadangi sava atsiveždavau jau anūkus tada, tos anūkus mano tėvis vedžiodavo. Ir žinai, kaip dar, nu kaip, aš vis tiek tų saldainių turėdavau. Ir dabar man visada katras nors atneš ir įdės tą saldainį. Kur nors, žinai, savo įdės. Tai aš jį pasislėpsiu tą saldainį. Ir žinau, kuris netur tikrai tų saldainių, tai aš jam niekam nematant įdedu tą saldainį. O taip visą laiką būdavo man širdis skaut, kad aš žinau, katras negali, pavyzdžiui, nusipirkti to saldainį. Visko buvo tada. Priduosiu daug renginių labai, daug svečių. Pavyzdžiui, literatūrinį rytmečių ruošiu dabar aš. Nu ką, turi surašyti viską kiekvienam, žinai, maždaug katras kaip deklamuoji, kokį jam duoti tą posmiuką. Ir žinau, kad aš vieną tą turiu įdėti apie Staliną, apie Leniną. Vieną, ką nors, kad jau nebūtų čia man to prikaišiojimą. Ir taip įdarydavom. Pavyzdžiui, dabar nu, daugiausiai tie renginiai būdavo, kur ta valdžia jau visa sėdi. Tai dabar arba ką, kas nors išeis tą kalbą pasakys, o jau mes jau su vaikais visada būdavo literatūriniai rytmečiai. Visada, nuo pat varputienų jau aš, jau varputienos vaikai scenoj stovėdavo. Ir aš labai gerai žinojau, ką aš turiu pasakyti, ką vaikai turi pasakyti ant tos scenos. Kiek tų knygučių mes gaudavom? Tūkstančius ir juos per metus nieks nepaimdavo ne kartą skaityti. O aš paėmiau jas ir išdrėbiau. Nu ir paskui labai... Nu ir negavau nei atlyginimą. Lenino raštai turėjo būti viršui,
virš lentyną, Staliną paskui, Lenino raštai. Ir kaip jau čia prasidėjo viskas, Lenino raštus į apačią reik sudėti. Nu, jau sudėjau viskas į apačią, atvažiuoju čia jau iš rajono valdžią, žvilka apačioj, gerai, kad apačioj. Ir labai džiaugiuosi, žinokit, atverkti pradėsiu. Džiaugiuosi ir sakau vaikams, kad jeigu būčiau ėjus su kastu ar su kuo, gal senai būčiau pavėlėna. O dabar aš galėjau ir pailsėti, ir padirbėti, ir pailsėti, ir padirbėti. Bibliotekos padaliniuose nuolat organizuojami renginiai, pristatomos rašytojų knygos, literatūros parodos, tautodailininkų kūrybos darbai, skelbiami konkursai, pavyzdžiui, protų mūšio, viktorinos, popietės ir kiti skaitimo skatinimo renginiai, edukaciniai žinias ir kūrybiškumą ugdantys užsiėmimai, kompiuterinio raštingumo mokymai gyventojams, vykdomi įvairiausi projektai ir net užfiksuojami rekordai. Šiaulių rajono savivaldybės viešoji biblioteka turi daug savo globėjų. Viena jų – jau 14 metų daugelio bibliotekos renginių viešne – Seimo narė Rima Baškienė. Požiūris į knygas, į žmonės skaitančius man yra labai svarbu. Ir tai tikriausiai užkoduota nuo vaikystės. Žinote, ką prisimenu? Savo pirmoje mokytoje, kuri man pasakė, dovanodama knygą eilėraščių beje, rinktinę ir pasakė, vaikeli, jeigu knyga taps tavo geriausiu draugu, mes mokytojai savo tikslą būsime pasiekę. Tai aš lenkiuosi savo mokytojai sakydama, kad savo tikslą jį iš tikrųjų pasiekė. Knyga tapo mano draugu, o aš labai visada kviečiu visus. Tapti knygos bičiuliais, tapti knygos draugais ir kai vaikams užrašau ant knygos, kurią dovanojama vaikų knygos šventės proga, pabrėžiu tai, knygos bičiuliui. Tai taip miela ir taip smagu, kad biblioteko žmonės skatina skaityti, kad mokyklos skatina skaityti. Šito mums reikia nepaprastai. Jeigu mes galvojame apie kitokią Lietuvą, pašviesę Lietuvą, emocingą, gražią, mylinčią, nes kompiuteris viso to neduoda, jis neduoda to jausmo, jis neduoda to matymo. Ir iš tikrųjų labai labai dėkoju visiems bibliotekos darbuotojams. Tai ypatingi žmonės, tai turintys nepaprastą didelę meilę, didelę širdį kiekvienam atėjusiam. Todėl Šiaulių rajono biblioteka, kuri švenčia 65 metų sukaktį, kiekvienas iš jų su esantis čia, šitoje gražioje aplinkoje, esate vertas didžiausios, gražiausios padėkos. Džiaugiuosi šitai žmonėmis, mes labai atsakingi prieš juos. Didesnį dėmesį kiekvienam kultūros žmogui, bibliotekininkui tame tarpe, turi skirti mūsų valstybė. Požiūriu, dėmesingumu, na, aišku, ir tuo pačiu atlygiu už jų sunkų darbą, nes jie yra išskirtiniai, jie spinduliuojantys žmonės, o tokių mūsų Lietuvai labai daug reikia. 2002-2012 metais kasmet buvo rengti geriausio Šiaulių rajono bibliotekininko konkursai, kurių laureatai ir kiti aktyvūs iniciatyvūs kūrybiški darbuotojai spaudos dienos šventės metu pagerbiami padėkomis ir gėlėmis. Geriausio darbuotojo vardu ir premija lietuviškų raštų juostomis buvo apdovanotos Irena Petravičienė ir Jurgita Jasiškytė, Ona Daukšaitė, Danutė Slavinskienė, Ona Skirmantienė, Antanina Petrauskaitė, Nijolė Viktoravičienė, Janina Spulginienė, Irena Pliuščiauskienė, Rimvida Linauskienė, dukart Benita Dabregienė. Metų kultūros darbuotojo premija įteikta Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos Grūžių Augustino Griciaus bibliotekos vyresniai bibliotekininkei Jurgitai Jasiškytei. Šiaulių rajono savivaldybės mero padėkos ir nuoširdus ačiū visiems bibliotekų darbuotojams. Kai kuriuose kaimuose dėja taip susiklostė situacija, kad jau nebėra mokyklų, tai jeigu nebebūtų bibliotekų, tai nebebūtų kur ir žmonėms susirinkti. Biblioteka nebe knygų saugykla, sueina pabendrauti, pabūti, be abejo ir laikraščių pasiskaityti, ne visi pensijinio amžiaus gali laikraščius nusipirkti. Na ir dar kompiuteriai traukė nekuriuos, ypač ir jaunimo
laukia ir autobuso vaikai po mokyklas, nekurie ir pamokas užėję, paruošė ir bibliotekininkės geranoriškai nusiteikusias, leidžia ir žaidimus pažaisti kompiuteriais. Nu, susirinkimo vieta, kultūros žaidinys. Nuoširdžiai norime padėkoti darbuotojom už darbą, kurios dirba ir kaimo bibliotekose, ir kai kur ir patalpus blogai apšildomas yra, bet dirba nuoširdžiai, atsidavusi, reikalinga darba. Mes jomis didžiuojamės ir linkime ateityje išlikti tokiom nuoširdžiom. Nuo 2013 bibliotekos vairą perėmusi direktorė Ingrida Klupšaitė telkia kolektyvą bendram siekiui – inovacijomis keisti bibliotekos veidą, tuo pačiu pritraukti kuo daugiau bibliotekos paslaugų vartotojų. Besikeičianti aplinka neleidžia bibliotekai sustoti vietoje. Biblioteka labai aktyviai reaguoja į bendruomenės narių, bibliotekos paslaugų vartotojų poreikius. Jinai reaguoja į aplinkos technologinius staigius pokyčius, kadangi, kaip žinote, dabar išmaniosios technologijos atsiranda, tai ir bibliotekos darbuotojų kompetencijos turi būti atitinkamos. Bibliotekos reaguoja ir į tai, kad didėja informacijos srautai, elektroninės paslaugos, jinai tampa tarsi tokių tarpininkų, kurie padeda žmonėms susiorientuoti toje informacijos ir elektroninių paslaugų erdvėje plačioje. Na, norėtųsi, kad šiuolaikinė biblioteka būtų tokia erdvė, kurioje kiekvienas žmogus surastų savo veiklą pagal savo pomėgius. Tai yra, kad galėtų save realizuoti, ugdyti, mokytis visą gyvenimą ir tobulėti. Mūsų darbuotojai yra tikrai labai universalūs, jie labai žingeidūs, jie labai aktyvūs, iniciatyvūs, kūrybingi, jie pilni idėjų ir minčių ir galų gale jie yra kvalifikuoti, nes be to neįmanomas bibliotekos progresas. Labai smagu, kad Šiaulių rajono savivaldybės viešoji biblioteka 65 veiklos metų sukakti pažymi bibliotekų metais. Tad norėčiau visiems bibliotekų darbuotojams, bibliotekų bendruomeniai palinkėti, kad būkime atviri idėjoms, nepristikime kūrybiškumo, drąsių sumanimų, energijų jiems įgyvendinti. Tebūnie bendromis pastangomis kurkime, kad biblioteka būtų šiuolaikiška, moderni, inovatyvi, kad ji išties taptų kultūros centru, kuris kleistų šviesias mintis. Ir tikiuosi, kad ateinant jubiliejų biblioteka tikrai pasitiks naujoje bibliotekoje, Kuršėnuose, ir kad biblioteka be knygos, kaip sakoma, neįsivaizduojama, tad norėčiau užbaigti savo tokį palinkėjimą mūsų Lietuvos Respublikos prezidentės žodžiais, kad knyga yra jungtis tarp praeities, dabarties ir ateities. Lietuvių liaudės patarlė byloja: kas skaito knygas, tam netrūksta gero draugo. Vaikai niekada nemeluoja, jaunieji skaitytojai nuo širdus. Jie tiesiog žino, kodėl reikia skaityti knygas. Kad išmoktų geriau rašyti, pastebėtų, kur rašoma, minkštumo ženklai, taškai ir šauktukai ir klaustukai. Na, norėčiau palinkėti jam, kad daugiau skaitytų knygelių ir jie to geriau išmoks skaityti didesnės knygas, kur daugiau teksto. Baigiantis metams, viešosios bibliotekos padaliniai rajone pasidabino naujomis vienodo reklaminio stiliaus šviečiančiomis iškabomis. Dar vieno projekto rezultatas. Tačiau tai tik maža švieselė palyginus su bibliotekininko darbu ir bibliotekos misija – būti bendruomenės informacijos kultūros laisvalaikio centru. Kelrodė žvaigžde į nuolat besikeičiantį pasaulį.